Pirmadienį žiniuose įmonėje bus turas privačių ir bendrovės interesų konflikto skandalas. Trimis septynetais paženklintos Šiaulių dienos savaitgalį išlydėtos fejerverkų šūviais. Įkaušusi šiaulietė gėrimų parduotuvėje peiliu sužalojo moterį. Gerą vakarą. Nauja darbo savaitė pradeda Šiaulių televizijos žinios. Jūsų dėmesiui įdomiausi pastarųjų dienų įvykiai ir aktualiausios naujienos. Šiaulių įmonėje bus turas privačių ir bendrovės interesų sankirta. Aiškinamasi, ar vieno vadovų automobilis tikrai darbo metu buvo remontuojamas bendrovės dirbtuvėse. Kol vyksta tyrimas, Šiaulių miesto savivaldybės administracija iš bendrovės valdybos atšaukė net du jos narius. Abu jie bus turos skyrių vadovai. Šiaulių miesto savivaldybės administracija šiandien pranešė iš vežėjų bendrovės Busturas valdybos penktadienį atšaukusi du narius, abu Busturo vadovaujantys darbuotojai. Iš valdybos atšaukti technikos direktorius Silvas Gedaminskas ir eksploatacijos direktorius Vilius Laužikas. Akcininkai, tai yra savivaldybė, valdybos sudėti pakeitė po to, kai paaiškėjo, kad Silvo Gedaminsko privatus automobilis Audi A6 buvo remontuojamas Busturo dirbtuvėse. Penktadienį pakeičiau valdybos savo įsakymų valdybos narius, nes būtent vieno valdybos nario ir iš įmonės įstaigos vadovų pavaduotojų buvo tvarkomas automobilis, galimai buvo tvarkomas vėlgi su kito valdybos nario laikinai einančio direktorius pareigos žinia. Tai todėl pakeičiau, kad nebūtų įtakojimas į tyrimą jų buvimas valdyboje kitais valdybos nariais ir artimiausiam dienom. Lauksime medžiagos ir spręsime dėl sankcijų. Busturo vadovas Tomas Bilinskas situaciją vertina atsargiai. Esą kolektyvinėje sutartyje buvo numatyta, kad bendrovės darbuotojai nuosavas mašinas bendrovės teritorijoje gali remontuoti, pagelbėti vieni kitiems darbu ir patarimais, tačiau tik nedarbo metu. Tiesa, kolektyvinė sutartis jau kelios savaitės pasibaigusi. Tomas Bilinskas tai vadina nesusipratimu. Aš manau, kad įvyko nesusipratimas. Kiek žinau, ponas Gedaminskas buvo susitaręs su kito kolega, kad jam padės paremontuoti jo asmeninį automobilį nedarbo laiku. Šita galimybė, šita lengvata buvo pas mus įtvirtinta ir kolektyviniai sutarty. Tiesa, jau porą mėnesių ta sutartis yra pasibaigusi, tačiau administracija, jeigu darbuotojas neprieštarauja, gali tas pačias lengvatas taikyti savo darbuotojams. Tačiau, jeigu darbuotojai nepatenkinti, tai šitas lengvatas atšauksime. Tomas Bilinskas sako, kad bendrovėje atliekamas tyrimas aiškinamasi, kas ir kam nurodė neva darbo metu remontuoti privačią vieno vadovo mašiną. Tuo metu, kai bendrovės meistriai remontavo privatų automobilį, pats Gedaminskas ir bendrovės vadovas Bilinskas buvo komandiruotėje užsienyje. Bendrovėj laikinai vadovavo Vilius Laužikas. Ar jis nematė, kad autobusus remontuoti turintys meistrai triūsė prie privataus automobilio, ar toleravo tokį elgesį, pats Laužikas komentuoti atsisako. Kokios nuobaudos gręsia Gedaminskų ir Laužikų iš Šiaulių miesto savivaldybės administracijos direktorius nedrįso spėlioti. Tai ne vienintelis incidentas bus ture. Profsąjunga į viešumą kelia ir kitą augantį konfliktą. Šiauliuose, kiek pakeitus keleivių vežimo tvarką, vairuotojams padaugėjo darbo, o algų niekas nepridėjo. Savivaldybės administracijos direktorius dar šią savaitę žadėjo susitikti su bendrovės darbuotojais ir aiškintis situaciją. Silva Šimkevičienė, Mindaugas Didžiulis, Šiaulių televizijos žinios. Kiaulių veislininkystės ūkių Lietuvoje nedaug. Ypatingai bloga situacija Šiaulių krašte, nors sąlygos čia vienos geriausių. Specialistai sako, kad ši ūkio šaka augtų, reikia keisti požiūrį. Kiaulininkystę vertinti kaip verslą. Šiaulių universitetas jau pusmetį įgyvendina projektą, kurio metu ūkininkams, studentams ir bendruomenių nariams pristato naujausius mokslinius darbus kiaulių veislininkystės srityje. Šio projekto vadovė sako, kad Lietuvoje, o ypač Šiaulių regione, veislinių ūkių situacija yra labai prasta. Tai lemia tiek ekonominės priežastys, tiek stereotipinis lietuvių požiūris, kad iš to neuždirbsi. Mes norime, kad į
tradicinės gyvulininkystės, augalininkystės šakas būtų pradėta žiūrėti ne taip kaip į ūkininkavimą ir na, senovinis ūkininkavimas, bet būtų pradėta žiūrėti kaip į verslą. Projekto vadovė kaip pavyzdį pateikė danų augintojus, kurie jau seniai į kiaulių auginimą žiūri kaip į verslo projektą, iš kurio galima neblogai užsidirbti. Jau 30 metų šioje sferoje dirbantis Saulius Šimkus mano, kad ilgą laiką Lietuvoje užsiimti kiaulių veislininkystė tiesiog neapsimokėjo dėl didelių pašarų kainų. Dabar situacija gerėja. Pašarų kaina netitinka savikainos, kadangi yra labai brangus pašarai, o kiaulių kaina yra žemoka palyginus. Vat ir už tai yra kritinė situacija. Ir kiaulytės nyksta, naikinamos ir nieks neapsimoka auginti paprasčiausiai. O tai kokių perspektyvų matytumėt? Ką reikėtų daryti? Perspektyva yra tokia, šiais metais atpigo grūdai. Jau tos žirklės nebe tokios didelės, praktiškai šiai dienai jau galima dirbti. Norint pagerinti kiaulių veislynų situaciją Šiaulių regione, reikia skatinti kiaulių augintojus paršelius pirkti ne turguje, o veislynuose. Ypatingai smulkus kiaulių augintojai, ūkininkai, jie dažnai kiaulaites perka turguose, o turguose, aišku, ten neaišku ir ta tikroji kiaulių veislė ir veislinė vertė ir panašiai. Tai vat mūsų tikslas įtikinti ypatingai tuos smulkiuosius kiaulių augintojus, kad jie vis dėlto pirktų iš veislynų. Specialistų teigimų veislynuose veisiamų paršelių mėsa yra geresnė, ją galima parduoti brangiau. Ekonominių požiūrių augintojų bei veislynų bendradarbiavimas abipusiai naudingas. Veislynai turi kur realizuoti atrinktų veislinių kiaulaičių prieauglį, o ūkininkai įsigyja paršelį iš veislyno, jį užauginę gali parduoti brangiau. Specialistai pastebi, kad dažnai augintojai nevertina lietuviškų veislių, pavyzdžiui, baltosios, nors jos labai perspektyvios. Stereotipiškai mes vertinama, jeigu iš užsienio gyvuliai, vadinasi, jie yra geri. Jeigu vietiniai čia išauginti, vadinasi, nieko gero. Tiesiog nevertiname savo produkcijos ir net nežiūrime, ar tai yra tikrai geros produkcijos. Ėjom visą laiką, reikėjo raumens. Tik tai ėjom landrasai visokie, jorkšyrai, dirokai ir taip toliau. Dabar grįžta tie laikai, kad reikia ir lašinių pasirodo. Geros dešros ar dar kažko tai be lašinio nepadarysi. Tai vat ta Lietuvos baltoji, tai jinai ir yra ta turinti lašinį. Sakyčiau, kad keičiasi kažkiek tai rinkos poreikiai ir ateina tas matyti laikas, kad reikės to lašinėlio. Veislynai privalo nuolat vykdyti kokybinius mėsos tyrimus. Gyvulių mėsinių savybių ir mėsos kokybės vertinimo laboratorijos vadovas pastebi tendenciją. Mėsos kokybė gerėja. Keičiasi. Skaitykime, kad tas pats baltymas jis yra pilnavertiškesnis. Galų gale mėsos mes nenorime riebios, visi norime kudesnės. Ta mėsa šiandien dieną yra mažiau, kaip sakant, riebalingesnė. Ne? Galų gale visi norime, kaip sakant, kad to raumeninio audinio būtų taip galima daugiau. Todėl, kaip sakant, irgi skerdinių raumeningumas jisai didėja. Šiaulių universiteto vykdomas projektas atliekamas kartu su Nacionalinė mokėjimo agentūra prie Žemės ūkio ministerijos. Savaitgalybėne įspūdingiausiais renginiais baigėsi visą savaitę Šiauliuose užusi gimtadienio šventė. Miestiečiai turėjo progą pasisukioti tautodailės ir amatų mugėje, užsukti į bendrą Lietuvos ir Latvijos kultūrų miestelį, stebėti, kaip fiksuojamas tūkstančių šiauliečių ir miesto svečių drauge pasiektas šalies rekordas. Tradiciškai šventė uždaryta įspūdingų fejerverkų, kuris šį kart dangų nuspalvino skambant specialiai simfonijai Šiauliams. Šiauliai atšventė istorinę sukaktį. Visą pastarąją savaitę vykę miesto 777-ajam gimtadieniui skirti renginiai savaitgalį baigti tikrų desertų. Nuo pat ankstaus ryto žmonių knipždėjusiame Šiaulių bulvare miestelėnai ir šventės svečiai traukė į tradicinę tautodailės ir amatų mugę, klausėsi įvairiose miesto erdvėse vykusių koncertų, lankėsi Baltų vienybės dienos proga įkurtame bendrame lietuvių ir latvių kultūrų miestelyje, kur turėjo progą susipažinti su abiejų tautų folkloro ansambliu. Nagingais amatininkais. Bene didžiausio dėmesio sulaukė visą savaitę kurta intriga. Šiaurės Lietuvos kolegijos iniciatyva pinta Saulės pynė, kuria siekta sumušti ankstesnį Lietuvos rekordą – Šakiškių kilometro 200 metrų girlandą. Labai džiaugiamės, kad miestelėnų ir miesto svečių dėka Šiaurės Lietuvos kolegija pasiekė rekordą Saulės pynė 777, nupynusi 1560 metrų. Pynėme 6 dienas. Pynėme 46 valandas,
įtraukėme iš viso, taip maždaug skaičiuojame, kad pynė apie 4000 žmonių. Šiaulių Aušros muziejui perduotos pynės autoriai paties įvairiausio amžiaus šiauliečiai. Jauniausiai rekordininkiai vos 2,5, vyriausiasis įpusėjo 86 metus. Tačiau, kaip pasakoja Saulės pynės sumanytoja, prie rekordo prisidėjo ne tik mūsų miesto gyventojai. Jeigu iš Lietuvos, tai buvo iš Biržų, iš Radviliškio, iš Druskininkų, iš Kaišiadorių, žodžiu, visa Lietuvos geografija, pietūs, rytai ir šiaurė ir vakarai. O iš užsienio irgi labai daug iš Prancūzijos, iš Vokietijos, iš Portugalijos, iš Turkijos ir iš Graikijos, žodžiu, taip galvojam, kad irgi vos ne pusę pasaulio mus aplankė. 777-ąjį gimtadienį šventę šiauliečiai ir miesto svečiai, tiek renginių dalyviai, tiek žiūrovai sakė, vos spėja viską pamatyti, išgirsti ir sužinoti. Kaip niekad turiningoje renginių programoje, kiekvienas sakė atradęs ką nors įdomaus. Ėjau ten žiūrėti, kur mane iš tikrųjų domina, tai man labai patiko latvių amatininkai atvažiavę su savo visokiais rankdarbiais ir įdomu pamatyti ir palyginti visokias raštuotas kojines ir pirštinės ir skaras. Tiesiog manau, kad tose dienose kiekvienas randa tai, kas jam įdomu. Labai smagu, kad tiek daug žmonių suvažiavo į Šiaulius, iš visur ir iš toli, ir tiek įdomių veiklų vyksta. Nu, dabar stovim, laukiam, kiek čia privinios tų metrų, pynė graži, ir įdomu pasižiūrėti, kiek daug vardų visokių pyniau. Pačioj pradžioj dar nedaug buvo, tai vis žiūriu, ar mano ta kortelė atsiras. Baigiamajam šventinės savaitės akcentui šiauliečiai suburti Talkšos ežero pakrantėje. Šiaulių dienos 777 uždarytos unikalių projektų. Šiaulių simfoninio orkestro ir garsių Lietuvos solistų simfonija Šiauliams, kurios paskutiniai akordai nuskambėjo sinchroniškai su muzika į dangų kylant fejerverkams. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Jau 777 metus rugsėjo 22-oji dvi tautas vienijanti data. Lietuva ir Latvija vakar minėjo Baltų vienybės dieną. Ypatinga dėmesį į mūsų krašte reikšmingai istoriniai datai skiria Joniškis. Kasmet Saulės mūšio pergalės sukaktį minintys joniškiečiai ir šį kartą sugrįžo į menamą mūšio lauką, bei kvietė miestelėnus į jau trečiąjį Saulės festivalį, kuriame primintos gražiausios iš protėvių paveldėtos tradicijos. Jau daugiau kaip 20 metų joniškiečiai ypatingą dėmesį skiria rugsėjo 22-ąjį, datai menančiai reikšmingą istorinį įvykį, kuomet 1236-aisiais susivienyje žemaičiai ir žiemgaliai nukovė kalavijuočių ordiną ir iškovojo pergalę Saulės mūšyje. Ši data Joniškyje jau trečią kartą paminėta Saulės festivalyje. Visų Lietuvos etninių regionų Dzūkijos, Aukštaitijos, Žemaitijos, Mažosios Lietuvos ir Suvalkijos atstovus subūręs festivalis pradėtas unikaliu reginiu. Kelių dešimčių dalyvių masinių istorinių šokių vadinamojų flashmobų. Festivalį organizuojančio Joniškio kultūros centro direktorė sako, kad šiais metais norėta suburti kuo daugiau žmonių, norinčių aktyvinti ir puoselėti Saulės mūšio pergalės atmintį. Stengiamės, jog joniškiečiai ne tik būtų kaip žiūrovai Saulės festivalio, bet ir aktyvus dalyviai. Todėl ruošiame keletą kūrybiškumo konkursų. Tai būtų istorinės dienos kūrybos ir atlikimo, Baltų vienybės ženklų kūrimo ir Saulės mūšio pergalės vainikų kūrimo, taip pat madų su žemgališkais akcentais kūrimo. Tai labai džiaugiamės, kad šiais metais visuomenė iš tikrųjų labai aktyviai ir kūrybiškai įsijungia į mūsų šią programą. Į festivalį atvykę Lietuvos etninių regionų atstovai teatralizuotame mūšyje termiškai pristatė savo krašto savitumus, gražiausias įsaugotas iš protėvių atkeliavusias tradicijas, nuo kulinarinių iki folkloro. Vieni kvietė paragauti virtienių ar grikių blynų, kiti gi demonstravo amatininkų dirbinius, dar treti varžėsi dainomis ir šokiais. Nuo pat pirmojo festivalio renginiuose dalyvaujantys ir juos organizuoti padedantys joniškiečiai prisipažįsta, kad tokia šventė jiems viena laukiamiausių metuose. Esą jauniems žmonėms gimtosios šalies istorija tokia pat brangi, kaip ir vyresnėjai kartai. Jaučiuosi labai pakylėtai, nes galiu prisiliesti prie
senosios mūsų žiemgalių genties šaknų ir tokiomis akimirkomis iš ties supranti, kad esame vieninga tauta. Taip pat labai džiaugiuosi, kad šiemet Saulės festivalyje vyksta visų Lietuvos etninių regionų, folkloro, amatų, kulinarinio paveldo, varžytuvės ir dar tarmiškai. Man kaip lietuviui, kaip baltui labai svarbi mūsų istorinė, kultūrinė atmintis. Aš labai džiaugiuosi šito festivaliu, kadangi jau pats daugelį metų padedu organizuoti šitą festivalį, prisidedu prie jo organizavimo. Tai manau, kad tas festivalis turi išaugti iki respublikinio masto, iki gal ir pasaulio masto, aš nežinau, bet mes būtinai turim saugoti Saulės mūšio atminimą ir mūsų baltų istorinę atmintį ir kultūrą. Pasak istorikų, Joniškyje minima Baltų vienybės diena ypatingai simboliška, mat viena iš versijų, kad Saulės mūšis vyko būtent Joniškio rajone, Jaunųjų kaime, kur dabar mūšos ir tautinių upelių santakoje menama mūšio pergalės vieta žymi didelis riedulys. Džiugu, kad joniškiečiai įprasmena ne tik mums lietuviams, bet ir broliams latviams šią reikšmingą datą, kurią minime kaip Baltų vienybės dieną. Saulės mūšis, žinote, kad buvo Europos reikšmės mūšis, kur kovėsi dvi didžiulės jėgos Livonijos ordinas ir susikūrusios Mindaugo Lietuvos kariuomenė. Joniškio Saulės festivalio lankytojai galėjo ne tik stebėti etninių regionų folkloro, amatų ir kulinarinio paveldo mūšį, bet ir dalyvauti interaktyviuose istoriniuose žaidimuose, išvysti varno misteriją, besidomintys baltų kultūrą ir mitologiją, dalyvauti teminėse paskaitose. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Reikšminga istorinė data, neįlinių įvykių įprasminta ir Radviliškyje. Baltų vienybės dienos proga čia sulaukta svečių iš draugaujančio Latvijos Bauskės miesto. Kaimynai atvyko ne tik draugę paminėti abiem tautoms svarbią dieną, bet ir atidaryti nuo šiol Radviliškio parke veiksantį Latvių kultūros centrą. Baltų vienybės dieną radviliškiečiai minėjo draugę su kaimynais latviais. Draugę atšvęsti prieš 777 metus Saulės mūšyje protėvių kartu iškovotos pergalės sukakties į Radviliškį atvyko Latvijos Bauskės miesto atstovai, miesto meras su delegacija bei folkloro ansamblis. Svečiai atvyko ne tik į šventinį minėjimą, bet ir abiem miestams svarbaus projekto pristatymą. Radviliškio parke atidarytas Latvių kultūros centras. Kaip pasakoja Radviliškio meras, tokios įstaigos atidarymą ir reikšmingą istorinį įvykį, šie du miestai drauge paminėjo neatsitiktinai. Jau ne vienerius metus Bauskė ir Radviliškis yra bendradarbiaujantys, draugaujantys miestai. Ir pastarasis projektas vienas iš daugelio jau įgyvendintų ir dar planuojamų. Mes turim pasirašę bendradarbiavimo sutartį ir bendradarbiavimas vyksta ne tik kultūros srity, bet ir sporto, ir jaunimo mainų. Manau, kad tie kultūros žiediniai dar labiau suartins tiek lietuvius, tiek latvius. Bauskės miesto mero įsitikinimu šimtmečiais besibičiuliaujantys ir net broliais vieni kitus vadinantys latviai ir lietuviai, tai bene gražiausias svarbios istorijos atspindys. Svečio manimu atidarytas Latvių kultūros centras Radviliškyje taps dar tvirtesnių dviejų miestų ryšių. Ta dviejų tautų, latvių ir lietuvių draugystė, tai mūsų istorija. Dabar mes galime gyventi laisvi, laisvose valstybėse. Mums nebereikia drauge eiti į mūšį. Tačiau džiugina tai, kad dabar mes galime susivienyti ir bendradarbiauti kultūros srityje. Kaip pasakoja Radviliškio kultūros centro direktorė, atidarytas Latvių kultūros centras parke, tai dalis drauge su Bauskės miestu vykdomo projekto. Mes dažnai turim tokius mainus, netgi 4 kartus per metus. Mes važiuom pas Latvius į Vets Saulę, toks kaimelis netoli Bauskės, kur atidarytas Lietuvių kultūros centras. Ir šiandien norim tą pačią galimybę suteikti latviams, kad jie turėtų savo kultūros centrą Radviliškyje. Galvojame, kad tai pasitarnaus abipusiam bendradarbiavimui. Norime ten galbūt latvių knygų pristatymą daryti, parodėlės. Atėjo metas šį jaukų kultūros centrą oficialiai atidaryti ir perduoti jums. Būkite šeimininkai!
Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Šį vakarą tiek, dar matysite trumpą kriminalinių įvykių ir sporto naujienų apžvalgą ir be abejo sinoptikų prognozę antradieniui. Dėkojame, kad domitės ir jaukaus vakaro. Nekilnojamojo turto agentūra Land Sale superka įvairios paskirties žemės sklypus, butus, namus ir kitą nekilnojamąjį turtą bei tarpininkauja parduodant. Vėl šeštadienio vakarą Šiaulių policijos pareigūnams teko malšinti dviejų moterų konfliktą. Apie tai, kad Gitarių gatvėje gėrimų prekybos vietoje peiliu sužalota moteris policijai pranešta 11 vakare. Nuvykę į vietą pareigūnai sulaikė visiškai girtą 23 merginą. Jai buvo nustatytas sunkus daugiau kaip 4 promilių girtumas. Mergina uždaryta į areštinę. Per incidentą nukentėjo neblaivi 5 metais vyresnė moteris. Jai peiliu buvo sužalota plaštaka ir žastas. Nukentėjusiai medikai suteikė pagalbą, moteris gydosi namuose. Dėl ko tarp moterų kilo konfliktas aiškinamasi. Liudininkai pasakoja, kad mergina nepažįstama moterį iš pradžių apipylė sidru, nors aplinkinėje ją nuramino, po kiek laiko jį čiupo peilį ir juos sužalojo moterį. Pareigūnai neatmeta, kad pagrindinė konflikto priežastis per didelis išgerto alkoholio kiekis. Dėl viešosios tvarkos pažeidimo policija pradėjo iki teisminį tyrimą. Liepojoje vykusiame tarptautinėme krepšinio turnyre, kuriame dalyvavo 6 komandos, Šiaulių krepšininkai užėmė 5 vietą. Po 2 pralaimėjimų Tartu Rok ir Liepojos Triobet komandoms paskutinėme mače šiauliečiai 66-59 nugalėjo Valdemaro Chomičiaus treniruojama ukrainiečių Dnipro. Rungtynės klostėsi permainingai. Pralaimėję pirmąjį kėlinį 18-22, šiauliečiai kur kas sėkmingiau sužaidė antrajame. Leidė varžovams pelnyti vos 11 taškų Gedimino Petrausko auklėtinį persvėrė rezultatą. Po 2 kėlinių šiauliečiai pirmavo 4 taškais. Atkakliai klostėsi ir antroji rungtynių pusė. Trečiame kėlinyje persvarą susigrąžino ukrainiečiai, bet rungtynių pabaigoje šiauliečiai persvėrė rezultatą savo naudai. Pasiteisino Šiaulių strategos sprendimas rungtyniauti be vidurio puolėjo. Šiuose rungtynėse šiauliečiams ir vėl teko verstis be kelių žaidėjų, traumuotų vidurio polėjų Chriso Kuperio ir Ovidijaus Galdiko, dėl pėdos lūžio 2 mėnesiams išrikiuotis iškritusio Roko Giedraičio, dėl šeimininių priežasčių į aikštę neišbėgusio Dariaus Pakamonio. Rezultatyviausiai žaidė po 13 taškų pelnė Vytautas Šulskis ir Derikas Nythemas. Šulskis dar atkovojo 11 kamuolių, Nythemas atliko 8 rezultatyvius perdavimus. Šią savaitę šiauliečiai Latvijoje dar išbandys jėgas su Ramūno Butauto treniruojama Rygos VEF komanda. Jei neklausai sveiko proto, paklausyk protingesnio už save. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Šią savaitę smarkiai atvės, tačiau orai bus permainingi, bus ir lietaus, ir saulės. Antradienio naktį temperatūra nukris iki 9 laipsnių šilumos, rytoj dieną termometro stulpelis rodys apie 12. Pirmąją dienos dalį galimas trumpas lietus bus nepastoviai debesuota, popiet debesys kiek retės ir iki vakaro bus labiau saulėta nei apniukę.